Tikrai ne, Daivučiukai, žinok, nu, nespausk, nu ir taip jau yra bilietai visa kita, nu, aš ne, ne toks žmogus, aš ten prie scenos po tais Jaručio batais, aš ten kaip mažas pederastas nesismaukysiu, tikrai, Daivučiukai, nu, daryk tu ką nori, aš tikrai ne, iškart sakau ne. Aš tikrai prie scenos, prie pat scenos. Tarp 13-mečių mergaičių, nu, viena tokia išdygusi, nu. Pati irgi, pagalvo gerai, Daiva, nu ar to reikia, nu atrodysi kaip žirafa. Tiesiog nori iš arti pamatyti savo atlikėją, kas tau nepatinka? Daryk kaip nori, Daiva, gimtadienis tavo, aš tavęs alaus ložėje palauksiu. Savo dievuką pirmą kartą gyvai pamatysiu, atleisk, atleisk, kad džiaugiuosi. Tu jį gyvai gali ir Norfai pamatyt, nu kas čia tokio, Daiva, nugi ne pasaulinė žvaigždė, Jaruti. Norfai, kažkaip dar nu, ne Norfui, Rimi, nu koks skirtumas, tiesiog parduotuvė. Rimi, Roli, į Rimi mums tik per didžiasias metų šventes leidžiama užsukti. Ir tai tik pasišildyti, tik apsidairyti, dvasę tą pajusti. Viskas mums ten per brangu, kainos nesveikos, dvigubos, už ką? Kainos tikrai perspaustos. Tiesiog, nu, noriu pasakyt, kad, nu, kažkiek per stipriai, nu, kažkiek perspaustai, Daiva, nu. Džiaukis ir džiaukis, įspūdis ir įspūdis, nu, bet gal galima kažkaip, nu, šiek tiek, nu, pagal amžių, santūriau džiaugtis, nu. Tuoj moteriškiai 60, o elgesys kaip... O tai ne 70-metį mano, mes čia su tom rožėm pasitinkam. Eik tu geriau, Daiva, dar, eik pažastis dar prieš išeinant pasitept, nu, čia kaip pamusikuoji tas tavo, tas jaudulio toks tavo riešutų kvapas ateina. Nu. Nepraleis tavęs pro pažastų kontrolą niekas ten. Baby, if your love is in trouble, baby, if your love is in trouble, baby, if your love is in trouble.